visi, šiandien mes filmuojame Minecraft Pocket Edition ir tęsėme modų apžvalgą. Ir šiandien aš jums parodysiu Power Apples mode. Štai ir jie. Jų dabar neina valgyti, nes yra pilnas gyvybės. Reikia, kad būtų bent kiek nuimta, nes šiandien juk maistas. Štai. Ir kiekvienas obuolys duoda savo efektą. Na, sekantis obuolys bus violetinis. Štai, jisai irgi duoda efektą. Toliau yra žalias Speed 2. Sekantis yra tamsiai mėlynas. Pasižiūrim, ką jisai duos, o jisai duos hits 2. Greičiau kasim. Sekantis yra toksai atrodo kaip deimantinis, bet deimantai su juo nėra susiję. Irgi savo efektą duoda. Dar sekantis baltas ir žalias lieka. Tai baltas duos Regeneration 2 ir išsilys. Ir rudas duos, na ir ką jis duos, tai pamatysim. O jis duos nesgi 4 efektus. Ir juos įmanoma visus pasigaminti ant survival. Štai. Tamsiai žaliam obuoliui reikia ender pearl. Juos įmanoma gauti, bet jie nėra tikri, jis neišeina teleportuotis. Violetiniam reikia netherwars. Juos irgi įmanoma gauti ir ant survival, bet aš nežinau kaip. Žalias obuolys, šviesus, iš emeraldų. Sekantis tamsiai mėlynas, iš lapio lazūrio. Na, o šitas, kaip sakiau, taip ir nėra susijęs su deimantais. Jam pasigaminti reikia tik tai vienos strėlės. Ir baltas iš kaulų. Na, o rudas iš kaukaugins. Štai, parodysiu, kaip galima gauti tų enderpearlų. Štai enderpearlas ir netherwarsas. Jie nėra tikri. Štai. Nagi. Štai, ir gavome enderpearlų. Netikra. Na kągi, ačiū, kad žiūrėjote. Sėkmės.